Lanzarotis žemėlapis. Ir van čia pietuose, kur tai va, Playa Quemada. Kur dabar ir randosim. O vaizdelis, tai čia toksai, taip, iš mašinas iš galo nieks nevažia. Playa Quemada, pačioje kažkur tai. Lanzarotės pietus į vakarus. O ten į vakarus jau. Reikia važiuoti kito papugajo bičio. Playa papugajo. Čia visi kalnai. Elektros dar yra. Ir mašiniuką gavo tokį opeliuką. Playa Quemada.